Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė. Ir trumpai apie siužetus, kuriuos mes jums parengėme šiam kartui. Net du grandioziniai renginiai praėjusį penktadienį vyko rajono kultūros centre. Nusikalstamų veikų skaičius šiek tiek sumažėjo per pastarąją savaitę. Praėjusį sekmadienį Raseinių bažnyčioje buvo teikiamas sutvirtinimo sakramentas. Viduklės kaimų bendruomenės nariai dalyvavo akcijoje Darom 2013. 21-ame amžiuje keičiasi šeimos samprata, tačiau Lietuvoje, kaip ir daugelyje kitų katalikiškų valstybių, šeimos samprata išlieka tradicinė. Šią savaitę buvo minima tarptautinė šeimų diena. Gaila, kad tik tą dieną ypatingas dėmesys yra skiriamas šeimai, jos vertybėms bei jų puoselėjimui. Akivaizdu, kad apie tai kalbėti ir rengti įvairius renginius, konferencijas, bendrus šeimų užsiėmimus vertėtų ne tik gegužės 15-ąją. To reikia dažniau ir tai rodo situacija šiuo metu esanti mūsų šalyje. Vaikų globos namai perpildyti auklėtiniais, daugiau porų skiriasi, negu tuokiasi, o prieš keletą metų priimtas įstatymas dėl smurto artimoje aplinkoje parodė, kokia opi tai yra valstybės problema, kadangi smurtaujančiųjų skaičius prilygsta kone įvykdytoms vagystėms. Ar šiandieno žmonės žino ir supranta, kas tai yra šeima? Pabendravus su psichologe ir dvasininku paaiškėjo, kad ne. Šiandieno vaikai ypač jaučia tėvų meilės stoką, su jais nėra užsiimama, todėl dažnai tai tenka daryti mokytojams ar psichologams. Šeimos samprata nuo ankstesnių laikų yra truputėlį pakitusi. Seniau vaikus augino tėtis, mama, dabar iš tikrųjų daug šeimų yra išsiskyrusių. Augina arba tėtis, arba mama. Ir iš tikrųjų, kas yra keiščiausia, jog daugėja šeimų, kur augina vaiką tėtis. Mama yra atsiribojusi nuo vaiko auklėjimo ir apskritai vaikas būna, kad labai dažnai nemato mamos. Šiuo periodu, tarkim, arba šiuo metu šeimose nėra skiepijama vaikui jokie įgūdžiai, nėra skiepijama kultūra. Vaikas iš šeimos, ką mato, tą atsineša į mokyklą. Tą atsineša į mūsų visuomenę visą. Ir iš tikrųjų kartais net vaiko nereikia klausti, kaip jisai jaučiasi. Užtenka pasižiūrėti, kaip jisai elgiasi ir viskas aišku, kaip namuose yra elgiamasi ir kaip namuose yra su juo bendraujama. Ir iš tikrųjų daug šeimų yra nesusituokusių, nors save vadina šeima. Ir augina vaikus. Ir bendrus vaikus augina. Ir iš tikrųjų yra keletas šeimų, kurių aš asmeniškai kurias pažįstu, kur yra nesusituokę, turi savo asmeninių vaikų ir turi įsivaikinę. Ir jie save skaito šeima. Ir šeimos vertybės tada tokia atveju tikriausiai taip pat jau nebelikia, kaip seniau ir jų nėra paisoma. Negalėčiau vienareišiškai irgi šitai pasakyti vien todėl, kad idealių šeimų yra mažai. Bet jų yra. Jų yra. Ir tos vertybės vienose šeimose yra vienokios, kitose šeimose yra kitokios. Bet jos vis tiek kiekvieno šeimoje vienokios ar kitokios yra. Bet tokios vertybės, kurios išlikę nuo senų laikų, kaip mūsų močiutės augo, kaip mūsų močiutės mūsų auklėjo, nu, tokių vertybių jau dabar yra labai retai. Jūs pati bendraujate su vaikučiais, esate psichologė ir Kaip jūs matote, kaip tas vaikas įsivaizduoja tą šeimą? Vaikas viduje įsivaizduoja šeimą gražią, bendraujančią ir, pasakyčiau, net žaidžiančią. Nors iš tikrųjų daugumoje, kai vaikas šitaip fantazuoja ir šitaip nori, kad būtų, tai iš tikrųjų taip nėra. Vaikas gyvena dažniausiai fantazijų pasaulyje, norėdamas tokios šeimos. Bet su tais vaikais, su kuriais aš dažniausiai bendrauju, tai vaikai taip ir fantazuoja, taip ir kalba. Tas šeimos trūkumas, galbūt tėvų dėmesio, galbūt meilės toka, kaip tai atsiliepia vaikų, kaip jis tai pradeda reikšti? Meilės toka, tai yra pats didžiausias turbūt trūkumas šiais laikais mūsų šeimose ir mūsų vaikams.
prievolė tiesiog yra, turint savo vaikus, juos mylėti, gerbti, su jais bendrauti. Bet mes patys, mes suaugusieji turbūt atsinešam iš savo šeimų tą meilės stoką. Lygiai taip pat mes turbūt paskui savo vaikams lygiai tą patį perduodam. Pasak klebono Erasto Murausko, šeima tai visų pirma yra Dievas. Ir kaip jis sukūrė šeimą, tokia jį ir turi būti. Taigi Dievas yra šeima. Tėvas, sūnus ir šventoji dvasia. Vyksta tas bendrystė. Bendrystė, kurios taip pas mus Lietuvoje šeimoje trūksta. Spėkit, pasaulyje kelintoj vietoj? Iš galo. Aišku, iš galo. Tik iš galo. Pirmoji. Pagal savo dėmesį vaikams. Vadinasi, vaikai gaunasi iš tiesų, kaip dabar kartais tenka, nu, tokiuose visokiuose nelabai geruose straipsniuose skaityti, vaikai yra šalutinis sekso produktas. Na, maždaug, žinot, kaip atidirbę leukocitai. Tai kas tai yra? Nu, snarglėje, dar kokie, nu, tokie, va, tokiam lygmenį maždaug. Tai yra siaubas, aš nežinau, kaip tokiems žmonėms. Na, čia, žinot, protas, aišku, tokių dalykų negali sugalvoti, čia aš jau be piktosios dvasios, aš kaip kunigas tikrai čia nematau, nes žmogui kažkaip atima protą, jis jau logiškai nebesugeba mąstyti. Nu, o fiziologiškai tai čia, nu, aišku, nu, Dievas sukūrė žmonės kaip vyrą ir moterį, ir bažnyčia laikys ir laikysi šitos nuostatos. Iš tikrųjų, mes vaikams skiriam mažiausiai 7 minutės per parą. Nieko nuostabaus, kad paskui tiek daug su tais vaikais yra problemų. Jie jaučia vakumą. Savyje. Meilės, švelnumo, stoka žmoguje gimdo agresiją. Tai yra psichologijos aksijoma. Ir viskas dėl to su tais vaikais neįmanomas išnikėti. Bet jeigu tu jiem nors truputį parodai meilė, švelnumo, supratimo, jie keičiasi. Jie tiesiog akise keičiasi. Ciucikui laiko yra, mašinai yra laiko, telikui laiko yra, vaikui nėra. Peizažas, pripažinkit, nykus. Senatvėj, manot, kaip tie dalykai neatsiliepia? Atsiliepia, tai yra paskui viskas, vaikas pasamoningai keršyje. Pasamoningai. Jis paskui tų priekaištų, tėvams turi N plus K. Ir jie visi yra teisingi. Ir tai yra tiesa. Štai dėl to bažnyčia visom keturiom kojom už vyro ir moters sąjungą, nes kiekvienas vaikas visais atvejais, bent jau kol kas, kol klonavimo dar nėra, taip sakant, turi vyro ir moters, tėčio ir mamos visą informaciją, jis yra dalis vieno ir kito. Atimt, paskui žinokit, jau skausmai baisuliniai. Aš matau tuos vaikus, kurių, pavyzdžiui, ten tėvai išsiskiria, nu, jie tada kovoja. Vėlgi, čia prasideda psichologija, prasideda pasąmonė. Tie vaikai keršyje, su kuo gyvena, tam ir keršyje. Pasamoningai. Nes jie turėjo teisę, ateidami į šitą gyvenimą, turėti tėtį ir mamą. Vyriškumo ir moteriškumo pradą, nes to reikia kiekvienam. Berniukas, žiūrėdamas į tėvą, mokosi, kokiu bus tėvu. Žiūrėdamas į mamą, jis mokosi, kaip reikės elgtis su savo žmona. Jis sako, jeigu nori sužinot, kaip tavo, pavyzdžiui, vaikinukas elgsis su tavimi, žiūrėk, kaip jis elgėsi su mama. Taip sakant, išmintis, ta žmogiška patirtis, tu tiesiog visus tuos dalykus sužiūri ir matai. Nes šeimoje iš tiesų vaikas paskui ir gauna tuos svarbiausius dalykus, jis gauna saugumo, ramybės, pasitikėjimo. Pinigai, ten tie visi daiktai, gėrybės, jie vaikai paskui tų reikalauja vien dėl to, kad tada tu pirksi dėl jo. Tik tais tas momentas, bet labiausiai reikia tavęs. Aš mačiau, kai kalidoju, mačiau tas šeimas, kur iš tiesų tėvai užsiėmė daugybę reikalų, ten šalta tuose namuose. Atrodo, prabanga viską, bet, nu, vaikas alkanas, piktas ir zlus. Alkanas, aišku, ne fiziologiškai, bet dvasiškai išalgęs. Ir yra tokių, kur, kaip sakant, ten gal nepralobė, visa kita stengiasi, kiek gali tenai dirba, gal nedaug uždirba visa kita, bet tu matai tą šilumą. Tie vaikai eina nuo tėčio kelio ant mamos, nuo vieno kaklo ant kito kaklo, ir tu matai, kaip vyras su žmona pasišpilkuoja, ir tu žinai, šituose namuose gera. Mėly Raseiniškiai, esate kviečiami parduoti naudojimui netinkamą automobilį ir už tai gauti dviratį. Raseinių rajono savivaldybė, kaip ir didžioji dalis kitų savivaldybių, gamintojų ir importuotojų asociacija, bei eksploatuoti netinkamų transporto priemonių tvarkytojų asociacija, įgyvendino projektą Mes rūšiuojam daugiau erdvės kiemuose ir kviečia visus gyventojus ir įmonės atiduoti nebenaudojamus automobilius perdirbimui, taip pagražinti savo kiemus ir apsaugoti gamtą nuo taršos.
Nenaudojami automobiliai bus nemokamai išgabenti iš kiemo, išrašyti visi būtini dokumentai, o atlikos sutvarkytos pagal visus teisės aktų reikalavimus. Už teikiamą rinkos vertę turinčią transporto priemonę savininkui bus sumokėta. Nenaudojami automobilių savininkai projekto metu pridavę perdirbėjams netinkamą naudoti automobilį, ne tik prisideda prie gamtos išsaugojimų, išvengia grėsiančių baudų už aplinkos taršą, bet ir turės galimybę laimėti vertingus prizus, privalomai vairuotojų civilinės atsakomybės draudimą, dviratį arba net kino bilietus. Visi asmenys turintys nenaudojamus automobilius kviečiami registruotis ir juos priduoti teisėtiems eksploatuoti netinkamų transporto priemonių tvarkytojams. Iniciatoriai ragina visus savivaldybės gyventojus nebūti abejingiems supančiai aplinkai ir pranešti apie bendrojo naudojimo teritorijose be priežiūros paliktus nebenaudojamus automobilius bei nelegalius eksploatuoti netinkamų transporto priemonių ardytojus. Pagal teisės aktų reikalavimus, seni nenaudojama automobiliai Lietuvoje turi būti saugiai ir nekenkiant aplinkai išardyti. Susidariusios atliekos perdirbamos, o tinkamos naudoti dalys naudojamos pakartotinai. Tačiau vis dar nemažai nelegalių licencijų neturinčių nenaudojamų automobilių supirkėjų, kurie iš gyventojų superka neteisėtai, išardo vertingas dalis ir atliekas parduoda, o dalis, kurių negali pelningai parduoti, tiesiog išmeta į pamiškės pakelės ar sudegina tam nepritaikytose vietose. Taip nelegalų sardytojai teršia aplinką, nemoka mokesčių, nusižengia teisės aktų reikalavimams ir užkerta kelią atliekas sutvarkyti iki galo, perdirbant visas įmanomas dalis arba panaudojant jas dar kartą. Gyventojai ir įmonės dėl įvairių priežasčių kiemuose laikantis nebenaudojamus, nebevažiuojančius automobilius, nusižengia teisės aktų reikalavimams ir gali būti baudžiami už aplinkos taršą, todėl rekomenduojama visiems pasinaudoti galimybę ir projekto metu atsikratyti nebevažiuojančiais automobiliais. Norint priduoti savo nebenaudojamą automobilį ar pateikti informaciją apie kiemuose be priežiūros paliktus nebenaudojamas automobilius ar nelegalius transporto priemonių ardytojus, skambinkite 8600 900 30 arba rašykite atliekos@gia.lt. Praėjusį penktadienį rajono kultūros centre apdovanoti 2012-2013 mokslo metų olimpiadų ir konkursų nugalėtojai bei juos paruošę pedagogai. Rajono švietimo centro inicijuotas renginys Kaip nubrėžti trajektoriją nuo žinių iki sėkmės mūsų krašte yra rengiamas jau trečiąjį kartą. Pagrindinis renginio tikslas – apdovanoti gabiausius mokinius, kurie pelnė prizines vietas olimpiadose ir konkursuose bei juos parengusius mokytojus. Prizininkai, kurių išsirikiavo pilna scena, buvo apdovanoti rajono mero padėkomis ir dovanomis, švietimo kultūros ir ugdymo skyriaus apdovanojimais bei padėkomis ir Raseinių rajono švietimo centro direktorės diplomais. Kai kurie iš prizininkų laurus yra nuskynę net 5 olimpiadose. Gražių žodžių mokiniams negalėjo susirinkę svečiai. Kilkite ir kelkite iki savo bendramžių širdžių pagarbą mokslui, pagarbą mokytojui, pagarbą savo šeimai. Tik šita sinergija gali iškelti tokį savo tikslą ir pasiekti tokį rezultatą. Iš tikrųjų, švietimo kultūros ir ugdymo skyrius labai džiaugiasi, kad du mūsų mokiniai garsino Raseinių kraštą respublikinėse olimpiadose. 28 mokiniai šiandien gaus padėkos raštus, tie, kurie laimėjo, pasiekė tam tikrų rezultatų keliose olimpiadose. Suprantama, šiandien sveikiname mes visus, todėl kad galbūt trigubai daugiau šiandien turėtų būti moksleivių, kurie vienai per kitaip sugebėjo pasiekti tokių rezultatų, kokių tikėjosi, o gal ir nesitikėjo. Tada dar kartą sveikinu visus su švente ir ateičiai noriu palinkėti, kad ir toliau taip puikiai reprezentuotumėt mūsų savivaldybę, mūsų mokyklas ir, žinoma, pakeltumėt tuos reitingus, kurie šiandien publikuojami, suprantama, tai nėra, kaip sako, vienintelis ir nepakartojamas kriterijus, bet iš tikrųjų mūsų savivaldybės mokyklos ir jų rezultatai tikrai nėra prasti ir mes labai džiaugiamės tai, ką mes švietimo sistemoje šiandien sugebėjome pakelti į aukštesnį lygį mokymosi kokybę. Žinoma, tai dar kartą dėkui mokytojams, mokiniams.
mes be abejonės, be jų pastangų nieko nebūtų ir, žinoma, visiems šeimos nariams. Taigi, puikios ir geros šventės. Dabartinė mūsų visuomenė kartais formuojasi tokia nuostata, kad galima pasiekti visko labai greitai, bet kokios darbo, arba kaip mūsų šiais laikų jaunimo, žodžiu, norint visko gauti greitai ir pigiai. Esu įsitikinęs, kad šita auditorija, taip ne man, šita auditorija žino, ką reiškia kokios darbas, ką reiškia pasiruošimas kiekvienai pamokai, pasiruošimas konkursui, olimpiadai. Ir šita auditorija tikrai žino, kaip dirbti, kad pasiekti sėkmės. Pasiruošimas ir dalyvavimas konkursuose kiekvienam mokiniui tai yra jo karjeros pradžia. Tik tas žmogus, kuris daug dirbo, daug stengiasi, gali vertinti kito žmogaus pastangas, gali vertinti mokytojų pastangas, kiek reikia mokytojų prisidėti prie jo sėkmės. Tai kad grįžkime visi kartu tas trajektorijas, o jos tikrai atves į sėkmę. Geros šventės. Ramesnė pradėtais iki teisminiais tyrimais buvo pastaroji savaitė, jų užregistruota 19. Kaip pasakė policijos komisariato viršininkas, vagystėmis mes tikrai garsus. Iš 19 pradėtų iki teisminių tyrimų praėjusią savaitę 11 iš jų vagystės. Dar kaip buvo galima tikėtis, atšilus orams jaunimas ir ne tik, pasilinksminti renkasi viešasias vietas, o to pasiekmės 17 neblaivių asmenų pristatytų į komisariatą per pastarąją savaitę, pažeidus viešosios tvarkos taisyklės. Praėjusią savaitę mūsų rajone registravome 19 iki teisminių tyrimų, iš jų 11 vagysčių, 4 smurto artimoje aplinkoje atvejus, 1 viešosios tvarkos pažeidimą, 1 namų gamybos alkoholinių gėrimų laikymo atvejį, kur rasti 24 litrai naminės degtinės Nemakščių seniūnijoje pas vieną gyventoją. Na, taip pat užregistruoti 2 atvejai, kada dėl mirties priežasties nustatymo. Tai nustatinėsime, dėl kokių priežasčių yra mirę žmonės. Prevencijos poskirio pareigūnai nustatė 17 administracinių teisės pažeidimų, iš kurių dar vienas nustatytas naminės degtinės įsigijimo atvejais. Patrulių būrio pareigūnai nustatė 47 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš jų vienas nustatytas vairavęs neturėdamas teisės asmuo ir būdamas neblaivus. Taip pat buvo vykdoma akcija dėl kelių eismo taisyklių laikymuose važiuojant per traukinių pervažas, nustatyti 2 pažeidėjai, kurie nesilaikė nustatytų reikalavimų ir nesustojo prie stop ženklo. Nubausti šitie asmenys, surašyti protokolą jiems. Taip pat patrulių būrys nustatė 17 administracinių teisės pažeidimų, kada asmenys buvo neblaivus viešoje vietoje ir pažeidė viešoje tvarką savo elgesiu. Tai tokia savaitė praeita. Viršininkė, šiek tiek pakalbėkime apie ištyrimo rodikliai procentaliai. Maždaug kiek per savaitę pavyksta ištirti nusikalstamų veikų? Na, jeigu praeitą savaitę mes registravome 19 nusikalstamų veikų, tai vienais ar kitais pagrindais perdavėme į teismą arba į prokuratūrą 7 iki teisminius tyrimus. O šiaip šiai dienai ištyrimo procentas Raseinių policijos komisariate sudaro 60,4%. Paprastai sunkiausiai sekasi ištirti būtent vagystės, kadangi jų ir didžiausias skaičius yra. Ir dažniausiai šitie nusikaltimai daromi slapta, pasislėpus, kad nepastebėtų pašaliniai asmenys, kad nebūtų liudytojų. Tai vėlgi kaip ir kiekvieną pirmadienį aš dar kartą kviečiu iš tikrųjų visus žmonės saugoti savo turtą, būti atsargiems, nepalikti žemės ūkio technikos laukuose, nes būtent praeito savaitgalio įvykis parodė, kad pavogiamas žemės ūkio įranga palikta laukuose. Tai viską reikėtų saugoti ir prižiūrėti iš tikrųjų, kiek tai yra įmanoma. Nes ką tik įmanoma, viską
ilgapirščiai stengiasi pasisavinti neatlygintinai, tad reikėtų saugoti savo turtą, o jeigu jau nepavyksta, be abejo, kreiptis į policijos komisariatą, nes vis tik nors kas trečią vagystę mums pavyksta atskleisti. Neseniai rajono kultūros centras sudrebino Mildos šokių fiestą 2013-ieji. O pasirodo, raseniškai mėgsta šokius, kadangi žiūrovų prisirinko pilnutėlę salę, o fiesta truko net 2,5 valandos. Į trečiąjį savo gimtadienį pakvietė prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje, Nemakščių Martyno Mažvydo vidurinėje mokykloje ir Raseinių rajono kultūros centre choreografe dirbanti Milda Bertulytė, savo gretose turinti jau 120 šokėjų. Kaip teigia pati Milda, jie labai džiugu, jog jaunimas nori ir sugeba išmokti šokti. Ypatingai malonu, kai į merginų būrį nori įsijungia ir vaikinai. Šokių mokytoja taip pat džiaugiasi įvykusią didžiulę šventę, pasiteisinusiais lūkesčiais bei garbingais svečiais atvykusiais pasveikinti. Esu labai, labai, labai laiminga, nes scenoje vaikai parodė savo geriausius rezultatus. Kokius svečius laukiate dar? Sulaukiau mero pasveikinti, tikrai užlipo ant scenos žodį tarę, Dariaus Sulicko ir Jacikas. Tai vat labai nustebino, iš tikrųjų, be proto, kad tokie žmonės dalyvauja tokiuose renginiuose ir palaiko jaunimą. O šokių kolektyvai svečiai iš kur atvyko, iš kitų miestų kokių? Tytuvėnų kolektyvas, Kelmės rajonas buvo, ir buvo Raseinių kolektyvai du, tai Solo Latino ir Aurelijos Zinkutės Redens kolektyvai. Priminkite, kiek metų gyvuojat? Gyvuoju jau 3 metai. Baigiau choreografiją Klaipėdoje ir įsidarbinau mokyklas. Taip ir prasidėjo mano karjera. Prisiminkime pradžią. Kiek iš pat pradžių pavyko surinkti mokinių ir kaip tas skaičius jau auga štai ir kiek dabar iš viso turite? Pirmiausia, aišku, buvo ne per daugiausia mokinių, nes visiems buvo įdomu, kas ta mokytoja, kokie šokiai. Po metų pamatė rezultatus mūsų šokėjų ir tada taip jungiasi kuo daugiau šokėjų. Taip ir gausus būrys. Jeigu nepameluosiu, tai mano vien šokėjų buvo virš 120. Ir dabar toks paskaičius, 120? Taip, 120, gal ir daugiau, taip apsisiliai nepasakysim. Dirbate ne tik gimnazijoje, bet ir Nemakščiuose? Taip, dirbu Nemakščiuose mokykloje. Ir taipogi pasigirsiu kultūros centro darbuotojas su tautinių šokių kolektyvo Raskila. Tai irgi 3 metai jau kaip gyvuojam. O sakykite, patys vaikai, kaip jie įsijungia į visą šitą šokį? Koks dabar tas jaunimas, galbūt jūs akimis? Jaunimas yra nuostabus, tik jiem reikia duoti impulsą tai leisti daryti. Nes jeigu mato, kad vadovas nori, ir aš matau, ką jie nori, kaip sakau, kai mes norim drauge, mes galim padaryti labai daug. Taip kaip renginė, kas matė, tai tikrai labai daug vaikinų šokančių. Tai yra labai širdis džiaugęs mano, kad vaikinai labai daug susidomėjo vaikinų šoką. O pakalbėkime apie finansavimą. Iš kur gaunate pinigėlių, galbūt kiek savo lėšų skiriate? Tai be rėmėjų, kaip sakau, nebūtų renginio. Nes tikrai galiu paminėti pagrindinius rėmėjus savo builderis, Dancebin. Visada neatsako, nesupranta, kad jaunimui reikia lėšų, kad tokie renginiai vyktų. Ir apskritai daug tokių žmonių, kurie pavieniui yra, nevardinsiu firmų, tarkim, ne firmos žmonės, bet paprasti žmonės, tarkim, remia. Nes ateinu tikrai ne savo pinigų, pasakau, kad reikia vaikam ir tikrai jie supranta. Tai vat ir pavyko tas renginys, nes mūsų buvo 150 dalyvių šokėjų. Tai kiekvienam reikėjo tų dovanėlių, reikėjo, aišku, saldainių galbūt, ne? Vis tiek, kad tas toksai padėkos galų gale, ir visa kita, ir rubeliai, tai yra tas toksai, kiekvienas smulkmena. Ir tos smulkmenas, aišku, be tų rėmėjų būtų. O rajono savivaldybė ar prisideda kažkiek? Asmeniškai galiu pasakyti, šitą renginį padariau tik iš rėmėjų. Taip kad, aišku, kultūros centras rėmė. Salės, ta prasme, kadangi su darbuotoja, tai salė mane kainavo. Prisidėjo operatoriai, apšveitėjai, scenografija, Edgaras Iška, kaip visada, su puikiu vedimu. Na ir aišku, aš pati, viską pati. Na, galbūt artimiausi kokie nors ateities planai, gal kažką galėtumėt paminėti?
Ateities planai, manau, dar daugiau apjungti jaunimą, kad šoktų tam, kad jų širdį džiaugtųsi, o ypač tėvų. Nes aš manau, kiekvienam tėvui yra svarbu, kai jų vaikas kažkur dalyvauja, o ypač jis ir šoktų. Praėjusį sekmadienį Raseinių bažnyčioje mūsų krašto jaunuoliams buvo teikiamas sutvirtinimo sakramentas. Sutvirtinimas arba konfirmacija vienas iš 7 katalikų sakramentų. Jaunuoliai priimdami sutvirtinimo sakramentą turi turėti 13 metų ir jau anksčiau turi būti priėmę pirmąją komuniją. Sutvirtinimą teikti gali tik vyskupas jo paskirtą dieną. Gegužės 12-ąją Raseinių bažnyčioje nusidriekė jaunuolio eilės. Sutvirtinimo sakramentas laikomas būtinu krikšto malonį atbaigti. Vyskupas suteikdamas šį sakramentą atlieka 2 veiksmus – patepimo ženklą aliejumi ir patepimo veiksmą pažymėjimą. Pažymėjimo įspaudo svarbo sudaro tai, kad tikima patepimo ženklą tarsi įspaudžiant žymę žmogaus sieloje, lyg kokią antspaudą. Todėl sutvirtinimas priimamas tik kartą gyvenime. Patepimogi simboliška reiškia gausumo, džiaugsmo, gydymo ženklus, sietinus su išventinimo ženklais. Tikintieji po sutvirtinimo yra įpareigoti kitiems skelbti Jėzaus Kristaus meilį ir gerumą, žodžiu ir darbais, netgi ginti tikėjimą. Sutvirtinimo metu, kaip tikima, gaunamos šios 7 šventos dvasios dovanos – išmintis, supratimas, patarimas, tvirtumas, žinojimas, maldingumas ir Dievo baimė. Kaimų bendruomenės viduklė nariai prisijungė prie visoje Lietuvoje vykusios aplinkos tvarkymo akcijos Darom 2013. Pagrindinius organizacinius darbus atliko seniūno pavaduotoja, atliekanti seniūno funkcijas Milta Šebelskienė. Ir šiuo metu bendruomenį vadovaujantis Modestas Urbutis. Akcijos metu šalia Ataugos gatvės buvo pasadinta pušaičių, surinktos šiukšlės holokausto aukų kapinėse, sutvarkyta Ataugos miškelė esanti švenčių ir laisvalaikio aikštelė. Taip pat sutvarkytas alpinariumas Kestučio gatvėje, bažnyčios šventorius. Po visų darbų talkininkai vaišinosi tradicinę Ovidijaus Butkaus žuvienę. Gera nuotaika ir pilietiškumas – šios akcijos esmė. Gaila, kad vis tie patys ir tie patys žmonės visur dalyvauja. Ir rankų būtų buvę daugiau ir darbų būtų daugiau padaryta, o juk ir žuvienės visiems būtų užtekę. Iki kitų metų. Šį kartą, mylėjai, informacijos tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote ir likite su mūsų Raseinių krašto televizija.